Balandžio mėnesį mūsų progimnazijoje vėl praužė prancūziški pavasario vėjai. Kartu su Vilniaus Jono Basanavičiaus gimnazijos mokiniais, mokytoja Kristina Pranckūnienė suorganizavo frankofonišką popietę muzika ir teatras. Koncerte dalyvavo Prancūzų instituto kalbos atašė Lietuvoje, Luc Aubry. Svečias pasidžiaugė gražia iniciatyva sujungti teatrą ir muziką viename renginyje. Taip pat pabrėžė didžiulę teatro ir prancūziškos dainos svarbą kalbos mokymo procese. Skambiomis prancūziškomis dainomis renginio dalyvis džiugino ne tik mūsų progimnazijos mokiniai, bet ir balsingasis gimnazistas Kristijonas. Jono Basanavičiaus gimnazijos prancūziškojo teatro trupė, vadovaujama mokytos Gabrielės Stasytienės, parodė spektaklį Romeo ir Džiuljeta. Buvo smagu stebėti gerai nusiteikusius, linksmai klegančius jaunuosius frankofonus. Šis renginys, puikus dviejų mokyklų bendradarbiavimo pavyzdys, įkvėptas prancūziško teatro ir dainų.